Kalbame su Medardu Stankevičiumi, Lietuvos rinktinės tenisininku. Tau šiandieną pavyko laimėti du setus su Jefimovu, garsiu ukrainiečių stalo tenisininku. Kaip būtų galima vertinti tą susitikimą? Susitikimą vertinčiau gerai. Tikrai nenusivyliau, nes žaidėjas vis vien 110 pasaulyje. Tikrai turėjau šansą laimėti, nes vedžiau 2-1, bet padariau ketvirtam sete porą tokių kvailų klaidų. Visai po to atsigavo. Ryte Lietuvos rinktinė pralaimėjo 0-3 ir nelaimėjo ne vieno seto. Čia laimėti buvo paties du setai, dar Mikučio vienas setas, taigi vakare Lietuvos rinktinė žaidė žymiai sėkmingiau. Kaip būtų galima paaiškinti tokį fenomeną? Nežinau, gal tiesiog po to kažkaip žaidėjai įsidrasino, labiau pasitikėjo savimi, matė savo klaidas, kurias darė ryte ir bandė kažkaip pakeisti žaidimą. Nepaisant to, kad pralaimėta ir antrajame mače 0-3, vis dėlto Lietuvos rinktinės žaidimas paliko gerą įspūdį ir parodė, kad turbūt galima kautis ir su žymiai aukščiau reitingė stovinčiais varžovais. Tikrai parodėme gerą žaidimą. Manau, visi tikrai kovėmės, turėjom šansą laimėti. Manyčiau, buvo neblogas šou žiūrovams. Tai tie. Ačiū ir toliau.